Grįžkime dar prie Kaliningrado tranzito, nes jau trečiasis jūsų vyriausybės ministras Gabrielius Landsbergis kaip tik dėl tranzito tapo opozicijos taikiniu interpeliacijai, bent jau jinai yra žadama. Ar jūs išsakėte jam kokių nors pastabų dėl tranzito ir šio klausimo derinimo su Europos komisija, ar jūs patenkinta ministerijos veikla šio klausimo? Tikrai aš neišsakiau jokių pastabų ministrui Landsbergiui, todėl kad labai gerai žinau, kaip viskas vyko.